Nežinau, ar matysis, bet pažiūrėkit, koks grožis, karosai neršia. Geri tokie, kiliniai. Aha, karosų šiandien turbūt nepagausim. Mes jų ir negaudysim. Sveiki visi, šiandien trumpas labai video apie vieną iš mano mėgstamiausių meškerių. Tai yra botas, dar tautos vadinamas botagu. Tai meškerė berytės, turbūt kiekvienas vaikystėje gaudė su lazdynu. Tai principas lygiai tas pats, tik kad lazdynę išskaptuodavom tokį griovelį valui kabinti. Čia ant meškerės galo klijuojasi konektorius. Šitas daiktas yra skirtas tam, kad jūs prisikabintumėt savo sistemą. Iš tikrųjų, su meškeriais kartu neprasiduoda. Jį reikia nuspirti atskirai ir prisiklijuoti. Kainuoja porą eurų, jeigu im taip, tai patys geriausi konektoriai, kiek aš pračiupinėjęs, yra Stomfiniai. Tokia negirdėta firma, italų, man atrodo. Meškerių ryčių negamina, bet jų šiaip produkcija, kas liečia plūdinę, visokios replytės, ragatkės, gumos, visokie niekniekiai yra nerealios kokybės. Tikrai čia nereklama, aš pats jūs perku. Pats Stomfo dažnai naudoju. Jei paim dėžę, nepamirškit nusipirkti, įgaudysit su botu. Labai patogus daiktas yra toksai va žiedeliai silikoniniai, į kurį jūs įsigi kabliuką. Vėliau parodysiu video iš eigos. Vėlgi Stomfinis daiktas, kabliukų ryšyklis, neįsivaizduoju aukšlių pavadėlių ryšimo, be jo atkabekliai, nu žodžiu, Stomfo firma gamina visokius niekniekius, kurie padeda mums žvejyboje. Tikrai nereklamuoju, rodau tuos daiktus, ką naudoju, ką darau, iš tikrųjų, aišku, būtų smagu pasigaut kažkokį remėją, kad kas nors ateitų sakytų, oh my god, crazy fisherman, $10,000. Bet kol kas taip nėra, nemanau, kad bus, Lietuvoje rinka maža, visi visus pažįsta, todėl nustengęs per savo video tų brendų nekišt, kiek įmanoma, aišku, nori nenori, turi kažką parodyt. Tad rodau tuos daiktus, kuriuos pats naudoju, kuriuos įsibandęs, tikrai šūdo jum nekešu, kažkada gal reiks jūs sutikti, jum į akis pasižiūrėję, tai tikrai buvo tokių pareklamuočia kažką, bet sakau, kol kas tuo neusiemu. Negavau dar tokio pasiūlymo, kad susiviliočiau, kažką rodyt tokio, ko pats neišbandęs, vėlgi kažkaip dar sąžinę neleidžiu. Iš tikrųjų, kas liečia botą, yra toks labai didelis įsitikinimas, kad jis yra skirtas gaudyt tik tai smulkę žuvį. Tikrai ne, čia yra visiška nesąmonė, nežinau, tų mitų yra labai daug tokių įsisenėjusių panetkių, kaip aš sakau, čia kaip pas mano sūnų, ne? Jisai, pavyzdžiui, nevalgo kivio, nesako, kad kivi yra slibino kiaušį, plaukuoti. Nu, jį niekaip neina išmušta, prasme, jis įsitikinęs, kad kivi yra slibino kiaušiai ir viskas. Tikrai jis jų nevalgo ir dar turbūt greitų metų nevalgys. Taip, lygiai tas pats apie botą. Patikėkit manim, kaip smagu yra trauk smulkę žuvį. Daug smagiau negu su fideriu, kur šeryklą sveria daugiau negu pati žuvis. Arba su to pačiu ant mačą, ne, nu, kojite neįdomu. O su botu jau tikrai malonumas. O kas liečia stambę žuvį, karšius, lynus, karosus didelius, tai... Oi, jūs... Kaifų kaifas. Tikrai, va dabar šneku, krauja subėginėja į vieną vietą. Tikrai kažkada padarysiu, šiandien atlėkiau 2 valandom, matėt, karosai neršia. Iš tikrųjų atlėkiau tik dėl to, kad padaryt šitą video apie botą, kad biškį tą YouTube'ą sujudin. Ir porą kojyčių pagaut ir manau, kad užteks. Dabar 9 ryto, iki 11 turiu laiko, po to reikia išlėkt su darbais, tai va, žiūrėsim, kaip čia šiandien viskas gausis. Kas liečia apie patės meškerės, tai tų botų irgi yra visokių ilgio. Aš pats turiu komplektą nuo 2 metrų iki 9, iki 9 metrų. Mano mėgstamiausias ir šiandien gaudysiu su 7. Iš tikrųjų, perkant pačius botus, jeigu va tai va atvirai, ne? Jeigu pirksim brangų, gerą botą, jis kainuoja pinigų.
Todėl reikia ieškoti aukso vidurio, jis neturi svert per daug, neturi svert per mažai, ne? Viena tokia bėda, pirksit kažkokių žinomų firmų, kas gerai, kad jeigu laušit kažkokią dalį, užsisakysit parduotuviai, kas yra atstovai, ir jie, aišku, to laiko praeis kažkiek, bet jum atveš. Jeigu pirksit kažkokį naunėjimą Gariūnuose ar kažkur, nu tai sulaužysi, tai viskas, liks kaip sakant, paremt obel šaką arba neįsivaizduoju, kur įdėt dalių, tikrai negausit, o meškerių, kas gerai tvarko Lietuvoje, irgi nežinau, mes vežam visą savo meškerės į Lenkiją pas meistrą Lietuvoje, ten žieduką kažkokį uždėt, dar ką, bet jeigu reikia kokią dalį virint ar kažkur sutrupėjo lūžo, nu tai Lietuvoje jau, nu, gal neužpyk žmonės, bet rimto meistro dar kol kas neradau. Kam reikalingas tas žiedelis, kaip rodžiau, matot, labai smagiai jį įsiveria kabliukas. Labai patogu, ant kiekvieno koto susidedi dar vienas dalykas su pačia sistema. Sistema visada ryšu, kaip matot, per gerus du sprindžius trumpesnė negu meškerės ilgis. Kam to reikia? Kada mes gaudom žuvį, ta prasme, tą žuvį smulkę, kurią eina pakelt su kotu, ta prasme, pasiimti ranką, tai daug yra patogiau. Jeigu pasidarysit ilgį lygiai vienodą kaip meškerė, tada ta meškerė pralinksta ir ta žuvis žemiau ir tiesiog yra nepatogu paimti į ranką smulkę kojytę, kažkokią dar, kada stambi žuvis, viskas gerai, mes juos jau į viršų nekeliam, dasivelkam iki kranto ar į graipštą ir ją pasiemam. Būna tokių dalykų, pavyzdžiui, nuvarai į upę, paukšt ir mums trūksta ilgio. Nu, ta prasme, nedasikėm brofkės, ane, ir ką daryti? Galima dasirišti, jeigu mums meškerės ilgis to neleidžia padaryti, galim dasirišti tą sistemą metrų ilgesnę. Esam taip ir per varžybas gudravę, esam ir savo žuklės ateini, vat ir trūksta to metro. Nu, tai ką daryti? Metimas, aišku, nebėra patogus, bet gaunas, kad tu dasieki tą vietą, kurios tau reikia. Dar kodėl septinkė, ne? Kodėl septinkė, sakau, toks optimalus variantas? Todėl, kad su ja galima mojuoti prie bet kokio oro. Ta prasme, esam papuolę ir per aukšlininkų varžybas, dar kad ten gūsi čitinė iki 20 metrų, aišku, jau per tą gūsį jau reikia prižiūrėti tą užmetimą, atsargiai, kad nelūštų, bet šiaip jokių bedų nėra. Jeigu imt aštunkę, devinkę, jau labai ilgai ir prie didelio vėjo realiai žvejoti neįmanoma. Kas dar apie pačią vietą, ne? Kaip matot, turi būti švarus dangus, kad galėtumėt normaliai užsimesti. Ir ne tik švarus dangus, bet pasižiūrėkit iš galo, ne, irgi, kad nebūtų kažkokių aukštų žolių, smilgų ar dar kažkokių krūmų, kad mes dami neužkabintumėt sistemos. Realiai man pernai per Lietuvos čempionatą aukšlių buvo su septinkė, krivienuose gaudėm ant betonkės, įsivaliau jau tą žolę, zarką, ir liko, nu, va, tokia, va, smilgelės kažkokios augo. Nu ir antrą valandą mesdamas užkabinau sistemą ir geras mostas buvo triokšt ir antrą dalis lūžo. Tai kad nebūtų tokių dalykų, tai jau tą savo žuklavietę, nu, apsižiūrėkit tiesiog, kur gali kliūt, dar ką, jeigu kažkokios yra žolės, kaip sakau, įsiraukit, pasidarykit švarią vietą, tiek viršui, tiek už nugaros. Nu ką, ryšom sistemą, ne, sistemą ryšti vėlgi, mums reiks keletos dalykų, tai yra matavilka. Sistemą galima ryšti tiesiai ant koto, bet kai reikia susirišti daug sistemų, aš atkalęs tą visą reikalą namuose. Pavyzdžiui, mūsų matavyla, vienas apsukimas yra 40 cm, ne? Tai, jeigu mums reikia ryšti 4 metrų botui, nu tai 10 apsisukimų, jeigu mums reikia ryšti 8 metrų botui, tai 20 apsisukimų, 6 ir atsiskaičiuoji, kiek tų apsisukimų reikia. Plūdės naudojamos tos, kurios tvirtinamas dviejuose taškuose, ne? Vėlgi, su tom plūdėm yra toks niuansas. Reikia 3 kembrikiukų. Geriausi kembrikiukai, vėlgi pasikartosiu, ne? Mano mylimas Tomfo produkcija, labai minkšti. Negalima dėti nuo laido, jie labai kieti ir plūdė sunkiai slankios, ir kai kietas kembrikas ir plūdė žalosis, ir jum nupjaus patį kembriką. Ane? Ant pačią kotelę tvirtinam trijose vietose. Pirmas eina šalia plūdės. Šalia plūdės, nežinau ar matysis per kamerą, yra toks niuansas, čia yra dažo ir lako. Tiesiog storesnė vieta. Kada mes reguliuojamės gylį, yra sveika
patį viršutinį kiemriką truputį nuslinkt atgal, kada reguliuojamės gylį, plūdė geriau slankios ir nepjausim plūdės. Labai dažnai būna tas lakas plonas, dažas plonas, plūdė nuo slankimo su laiku pasižydžia, pradeda gert vandenį ir vidury žvejybos pradeda skęsti, reikia persirišdinėti sistemą. Tai kad to nebūtų, plūdės reikia saugot. Yra variantas, anksčiau lakuodavom, žaisdavom dar, dadėdavom papildomai lako, bet dabar nebeusiemu, nėra laiko tiem visiem dalykam. Tiesiog išmokau biškį elgtis preciziškiau. Vėlgi, paskutinio kiembriko nedaveriam iki galo, bet paliekam tokį, kaip matot, pimpeliuką. Viskas, plūdė užverta, kas eina sekančiai, dedame švinus. Su švinais toks dalykas, ne, galima dėti, pavyzdžiui, šitą plūdelę sveria, oi, daug, 3 gramus. Tai ką aš darysiu, dėsiu vieną pagrindinį šviną, slyvutę ir daug mažų šviniukų. Kodėl dedu daug mažų šviniukų? Nes yra toks reikalas, jeigu mes uždedam vieną, pavyzdžiui, plūdė sveria 3 gramus ir mes uždedam 3 gramus, mes nebeturim improvizacijos patikiant masalą, ne? Mūsų švinai yra sukoncentruoti. Jeigu mes tuos švinus išbarstom ir padarom girlendą, mes norėdami paduot, pavyzdžiui, kuojai tokį lengva plevesuojantį. Galim tuos švinus įsimėtyti kas 5-10 cm, kad paduotų kisklestantį, ne? Jeigu, pavyzdžiui, gaudom stambę žuvį ir mums reikia pramušti visą smulkmę, ar tai aukšlę, ar kažkokios raudelės, vėlgi galim švinus sustumti į apačią prie pavadėlio, ne? Ir pramušus greit nuskandinti masalą, kad pramušti visą tą šiukšlių sluoksnį. Tai visada pas mane švinai, ta prasme, kuo daugiau švinukų uždėsiu, tuo daugiau jūs patys turėsit laisvės improvizuoti. Švino užspaust irgi yra keletą būdų, ne? Yra vienas visų gerai žinomas su dantim, kurio patart nenaudočiau. Antras visas reikalas yra su replytė. Būna tokios lenktos replytės, kažkada irgi turėjau, bet dabar kažkaip dingo, žinau, kur rasti reiktų pas vaiką tarp žaislų paieškoti. Tai vėlgi, su replytėm, paėmėm gražiai šviniuką, paėmėm replytės, sak, užsispaudim. Spausti vėlgi reiktų su protu, čia kaip lietuvių liaudės išmintis sako, mušk švelniai kaip moterį. Tai mušk galima, bet irgi biškį reikia su saiku. Tai tuo šviniukus irgi spaudžiam su saiku dėl to, kad jeigu perspausim, pažeisim valą. Kitas visas reikalas, jeigu pažeidėm jau valą, jeigu mes rišam sistemą, dabar ką mes galim, ne, jeigu perspaudėm šviną dar ką, mes galim tiesiog susistumti nuo tos pažeistos vietos tuos švinelius ir tą visą gabalą pažeistą atkirpti. Nu ką, sistema baigta, kabliukas, pavadėlis, suktukas, kontrolinis šviniukas, švinai sudėti į girlendą ir plūdė. Ėmam matavylą. Ir, pavyzdžiui, dabar viniuosiu 4 metrų meškerėje, ne? Ko mums reikia? 10 apsisukimų. 2. Tris, keturi, penki, ši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Gal atkerpam ir išam kilputę. Kokį mazgą berištumėt ant mono valo, visada ryškit dvigubą. Ta prasme, 2 kartus, nes jeigu ryšit viengubą, valas praslysta, valas nudega ir nieko gero nebūna. Bet kokį mazgą rišam 2 kartus. Tada užsirišę kilputę yra vėlgi toks dalykas, gumytė su kabliuku.
kabinam už tos kilputės. Parduotuvėse yra jau nupirkt. Kabinam, oi, iššoviau. Ta gumytė už kabliuko, kabinam, ne. Ir gražiai ant matavylos užsiviniojam. Viskas, mūsų sistema yra paruošta, galim važiuoti žvejoti. Kitas reikalas, jeigu neturit nusipirkę tų gumyčių, tai iš tikrųjų paėmėt paprastą gumytę, iš kur aš jas gaunu, tai salotas perko arba svagūnus, ane, maksimui. Užsiriša mazgelį, kad būtų kurvalui užsikabint. Ir neperveriam, nesuneriam kilputę, o tiesiog prakišam tą didįjį mazgą per kilpą. Matot, kas gaunas? Prakišom per kilpą už to mazgo ir tiesiog ant mūsų sistemos, vėlgi, principas tas pats, nereikia pirkti. Jei po ranką neturit pirktinio, tai visada galima padaryti taip. Dar su švinu išdėstymu vienas toks dalykas būna uždėdė ir paukšt vienas šviniukas yra per, pamatuojam plūdę, ne, ir mūsų plūdė persverta į inskestą, reikia nuimti vieną šviniuką, tai yra... Daug kas daro, nežinau kodėl, kad kiša ten peilį, pažeidžia valą ar bando su dantim rauti. Yra du variantai. Vienas labai paprastas. Paimam replytės, ane, turim uždėtą šviniuką. Paimam kitoj pusėj negu mūsų tas keltas, kur užspaudėm, ne. Gražiai suėmėm tą šviniuką. Ir paspaudžiam. Paspaudėm, matot kas daros. Šviniukas prasiskėtė ir mes jį gražiai, nepažeisdami valo, nuėmėm. Kitas variantas. Jeigu trūksta, nu, tiek nedaug ten to gramo dalies, tai paėmėm pagrindinį švyną ir su peiliuku arba su žirklutėm, aš turiu tokias aštrias žirklutės, gražiai jį padrožėm. Tikrai nieko nėra, pasidrožė ir jūsų plūdė stovi kaip reikia. Galiu parodyti, ką maišysiu. Tai va, pusę pakelio, ką aš jau pasiėmėjau, fiderio kojinio ir pusę pakelio superkreko kojinio. Viskas ir pinku. Saujelė. Negu mūsų, negu galim užmesti. Tai va, startinis šėrimas pusę metro. Negu mes galim užsimesti, ne? Negu mūsų plūdė užsimeta. Kam to pusę metro reikia, kad galėtumėm žvejoti už pašaro, kad pristrauk žuvį ir jeigu pasikeis kažkokios sąlygos, susiras vėjas, didelę bangą darką, kad galėtumėm persiorientuoti ir žvejoti savo taškį. Kažką įvariau. Oi, meškerė dirba. Dėkis žuolės. Bus karosas. Yra toks mitas, kad su botu negalim gaudyti stambios žuvies. Visiška nesąmonė, patikėkit manim. Pažiūrėkit, koks grožis. Viską blanką sugeria, meškerė per linkų. Oi, kokia gražiai žuvis.
Dar vienas draugas. Dar vienas draugas. Kaifas. Nerealu. Nedidukas, dabar mažiukas, bet karasiukas. Ką, du karosai. Dvidešimt kuojų. Kuojinė žvejyba. Su tokiu įrankiu. Dėl to ir patinka man žiauriai botas, nes... Nu, pasaka. Nu ką, tokia ir žvejyba. Iš tikrųjų, porą valandų tik turėjau. Tai du karosai, kokį 30 kuojyčių, porą šeriukų. Bet kaip vidury dienos, dabar 11 valandų, atvariau 9. Tai tiek tik laiko turėjau, pas mane dažnos tokios žvejybos. Tai ką, ačiū, kad su manim. Iš tikrųjų metus laiko turiu jau YouTube kanalą. Susirinkau savo auditoriją, mėčiau pradžiai per grupės. Facebook'e tos video, kad greičiau jų susirinkt. Dabar turiu per metus laiko 5000 sekėjų. Tai jau to nebedarysiu, dirbsiu su jumis, visi video skirti jum, ačiū jum, kad su manim būnat. Ir ką, kitas video jau greitai.